Grįžtame į Švyturio areną dar kartą. Sveiki, BetSafe LKL žiūrovai. Tokį saulėtą balandžio sekmadienį kviečiame jūs stebėti rungtynes tarp Klaipėdos Neptūno ir Kauno Žalgirio. Savo fiziškumu gynyboje Kauno Žalgirio komandai tikrai darė daug problemų. Galdikas prieš Šemtūną. Metrikiui šis iš kampo 3 taškai. Ir dar vienas Klaipėdos duoda šiai komandai ir aikštelės matymą ir savalaikius sprendimus. Žalgirio komandos greitas išpuolis po Lekavičių irgi leido vienas prieš vieną Lukui Lekavičiui gintis. Žalgirio leupas. Žalgirio žaidimo schemų matas Jogėlą. Lengvai apibėgo Stivas Turija. Kas šios dienos rungtynėse? Rokas Jokubaitis. Ir atlieka tą metimą, kurį šiaip jau tikrai yra įtaškį. Matas Jogėlą. Neleidžia jie Marius Grigonis veržtis pro galinę liniją. Jogėlą žaidžia nugarą į krepšį iki galo užtikrintai. Nepastebėjau. Gal ir nenori komentuoti treneris vidinių dalykų. Čia turbūt ir mums pernelyg ilgai to nagrinėti nereikia, bet toli neprisitaiko. Abu pramesti tritaškiai. Jonavičius susikūrė erdvės metimui su Galdiko. Prieš jį Martynas Mažeika. 5 sekundės Žalgirio takai Paulius Jankūnas ir dabar vėl. Septyniais pelnytais taškais šiandien paspaustas Martynas Mažeika, kapas iš viršaus. Na taip, Žalgiris intensyviai sugrįžta kamuolys Martynui Mažeikai, Jenavičius. Net negalvojo apie tolimą metimą Žygimantas ir čia šiaip ne taip kamuolys. Geras perdavimas Tomas Vokapas, padėkoja Jogėlą. Ar Džiugas Slavinskas, Norbertas Giga štai ką gali duoti. Kita vertus, štai dar vienas galingas dėjimas iš viršaus. Na, tritaškių pataikymas jaukia visą tą procentą, o Marekas Blaževičius pataiko iš... Bauskis intensyviau. Pažiūrė, nori sužaisti prieš Blaževičius, paprašė pasitraukti Giga, nors jis liko Neptūno komandos. Na, turbūt skambiausias. Pagaliau. Taip, yra. Kiek Klaipėdos komanda sugebėjo per antrą. Tomas Vokapas ėjo ir nuėjo. Du taškai ir pražanga. Abi komandos pataikė 5 tritaškius iš 34. Marius Grigonis, jo judesiukas. Pasitikėjimo savimi vis tiek nepraradęs Marius Grigonis. Jis polimero Stavičius neturi, kaip atakuoti krepšio. Jurokas Jokubaitis tokį variantą suranda. Ir tritaškių skaičiumi Kauno Žalgiris su likščio metimu taip pat pavijo Klaipėdos Neptūną šios dienos rungtynėse. 3 taiklus iš 17.